sleeping or something. Taip, tai kas dar? Dėžė viena pagaminta, tik tai neišpjautas dar čia portas. Iškeliauja su 712 ir SD 3 kW. Čia kaip ir į pabaigą, tik tai noriu, net sakyčiau, pasikonsultuoti ar paklausti, gal kažkam yra tekę susidurti. Žodžiu, šita posparnė yra labai siaura. Ji dengia tik tai bamperio visą kraštą, ten kur žibintas viršų, na ir čia dalį. Dabar suklijavau medžiagą, kažkaip įsivaizdavau, nuėmiau posparnę, net nepažiūrėjau, galvojau, kad posparnė eina iki pat to krašto. Dedam, žiūrim, jis siauresnė. Tai aišku, aš dabar jau specialiai nenulupau tos medžiagos, bet na, tikrai nemažai šansų yra, kad ji ten tiesiog nesilaikys ir neatlaikys drėgmės, purvų ir taip toliau. Tai norėčiau paklaus, gal kas susidūrė ir žino sprendimą tam, kaip tada klijuoti tas vietas. Galbūt tik tai vibro izoliacija, vibro ten laikytų. Bet tai turėtų būti tada pilnesnis toks jau darymas, kėbulo ruošimas. Tai net nežinau, kaip reaguoti ir kaip galvoti. Sakau, dabar specialiai tai tikrai nenuplėšiu iš ten. Taip būna, jeigu ateityje atkips ir pridarys problemų, tai tiesiog savininkas atvažiuos ir nupjausim, patvarkysim, kad ten nekabotų ir nesizulintų kažkur. Bet šiaip tai kažkokio sprendimo norėtųsi. Kai posparnė dengia pilnai, tai be abejo, tada jokių problemų, ten viskas yra tvarkoj. Tiesioginių kažkokių mechaninių smūgių, akmenukų ar ten to paties vandens negauna. Ten renkasi tik tai dulkės ir drėgmė taip, tai tada laikosi ta medžiaga, jinai vis tiek yra waterproofinė. O kaip čia, tai labai, labai įdomu būtų išgirsti, gal kažkas turi pasiūlymų. Tai viskas šitą kaip ir tuo išstumėm. Ir dar žmogus prašė pasižiūrėti, ką galima su žemadažniu padaryti. Gytis greitai numetė apdailą. Na, ten tokia ertmė kaip ir yra. Daug kažko prikiš, čia neišeina, nes gylis neleis. Bet reiktų kažkokį neriebų aštuntuką, sakykim, su aukštu QTS, kuris groja dideliam tūrį gerai. Tai labai neblogas kandidatas yra, jeigu taip iš biudžetinių variantų kalbėti, nu tiesiog kaip labai pigiai ir paprastai tą paspręsti, tai yra Dinaudijo aštuntukai Volvo, jų parametrai yra tinkami. Kaip pasakyti, jie net ir dideliam tūrį ar tam pačiam Infinite Baffle išlaiko gerą ataką, nelenda žemiau Cam 5, sakykim, gal dar Cam kažkiek kabina, bet Pam šiam tai jie turi smūgio ir vat tie parametrai labai tinkami tokioms situacijom. Jei dar nežinau, ką čia net ir pasakyti, nes taip paprastai paimti, įdėti, nuo ko jungti, reikia stiprintuvo, reikia vėl laidai, viskas. Bet kokiu atveju ta kaina iškyla ir tu niekur nepabėgs. Ir tada jau klausimas, ar daryti tada vis dėlto normaliai, ar užsiimti kažkokiom machinacijom, ar iš vis tada geriau nedaryti. Nes normalus sprendimas tai būtų kažkoks žemadažnis shallow mountas, kuris irgi turi gerus parametrus. Ir tada jau instaliacinis progresas seka didesnis, reikia ir palangę klijuoti, tvirtinti viską. Tai bet kokiu atveju viskas ženkliai kyla. Tada dar, kad ir norėtum gerai panaudoti, tai reikia, norėtus ir DSP. Tai nežinau, kol kas nieks neaišku. Nes aš nežinau, kas ten. Užsienis. Ai, tu. Tiek žinių. Nori į Lenkiją? Blamba, nu žiūrint, tai kur į Lenkiją? Kodėl nenorėti į Lenkiją? Į Vinoteką, jo. Lenkijoje yra geras spa.
Aš noriu bilio kur. Namo? Netelpa? Ne, bet tai yra vietas užpjau. O jis įmatas kaušas? Tai va dabar ir noriu tą padaryti, bet reikia tą 25. Duok, parodysiu. Žodžiu, originalus garsiakalbis. Made in Malaysia. Toks. Tai vietos čia kaip ir turim kažkiek tai. Imsim lauk, planas įdėti šitą. Aišku, turbūt be grotelių, nes grotelės bus originalios. Ir vytą reikia iškrapštyti, bet čia yra vietos. Tai bandom išimti ir turėtų, manau, čia viskas tilpti. Nu taip, pasidarėm biškai daugiau vietos. Išsiemėm šitą, va ten šitas podimukas dedasi. Jį turbūt kažkiek tai bandysim modifikuoti, nes taip garsiakalbis tenais telpa, tai bandysim išpjauti turbūt tik tai šitą vietą. Ir bus kaip ir idealiai šitam garsiakalbiui. Gylio ten lyg ir yra, viskas kaip ir tvarkoj. Toks o paprastas podiumiukas, čia reikėjo biškai atsirinkti visą panelę, išsiardėm, bet telpa, midas telpa. Ir aišku, bandysim išlaikyti originalius laidus, čia kaip tik va 4 laidai, originali fiškė, vienas storesnis, vienas plonesnis, tai to storio tikrai šitiem garsiakalbėm užteks, kad mažiau čia kištis ir pjaustyti ir daryti, tai grinai šitą podimiuką ant originalių laidų ir bus, jeigu net esant norai, lengvai viskas išėma, prilietuota ir be jokių didelių nenormalių kišimusi ir ten medžiojimų. Ką, turim kompostmato atomą išklyjavę ir kompostmato blokšotą. Dabar klaus žmonės, kodėl blokšotas, kodėl ne integra. Todėl, kad integros neturim, o šiaip iš esmės šitos medžiagos, kai žinčiau, skiriasi, nes šiaip sudėtis propiolus, tai atrodo tokie pati. Bet pagal technologiją, kažkodėl būtent integra yra durim, o jau blokšotas kitiem. Tai dabar vėjas apigienas, sąlygo ir... Man tai čia labai gerai. Tau tai gerai. O mes tai va kopėčias pasistatė ir... Varom sam. Fiškės pažįstamos Volvo. Viskas labai paprasta. Tai dabar surenkam ir eisim prie kitų durų. Šiandien reikia greičiau padaryti, nes man nepatinka, kad jie langai taip kabo. Sėdinė nusileido. Tai va. Ai, bet čia jau propjovi. Čia išpjoviau, čia telpa, čia reikia žiedą padaryti, kad nesimaskatuotų jisai taip ir būtų maždaug čia, nes ten biškai vienoj pusėj remiasi keleivį. O tai kiek iškel? Nedaug, čia tieko, jeigu išsikels, tai bus o tai čia coma beveik. O čia tai reikia dar išpjauti o šitą ir tada įsidės o šitas. Ir tada bus čia kaip ir realiai good. Nes čia va ir taip nedaug labai trūksta, bet... Nu tai ten padrošti. Taip. Tai žodžiu, midas ir tvytas viršui paneliai įsideda. O čia mūsų pasirinktas modelis irgi yra toks ne shallow mountas, bet biškiai mažesnis nei įprastiniai. Ne MLG serija. Jo, jisai ten coma kokį turi pranašumo. Pas mus langas yra netoli, bet idealiai telpo ir matavom apie centimetras tikrai lieka nuo venhaulo. Tai dabar ką išsigrėžėm, negalim dėti jokio žiedo adapterio, negalim išnešti į apdailą, nes ten remsis. Bet čia ir šiaip metalas toks. Nu, ja, čia viskas nešpėtna. Gerai bus. Tai išsigrėžėm skylutes, rivetus padarom naujus, tiesiog, kad įsisuktų su viržlėm. Ir viskas montavimas paprastas, panaudosim ten originalias fiškės. Nu, šį čia tai reikia pažiūrėti dar laidas, ar tikrai garsiakalbiai. Šitas va, čia va buvo garsiakalbio laidas. Nu, tai šito užteks turbūt irgi. Ir kas toliau viduj, čia gytis prardės tos panelės. Man tas daro kitas duris.
Mes čia, aišku, apžiūrėjom daug dalykų, kaip oro paėmimas. Mokinomės. Kardanas, žiūrėjom, koks, kaip važiuoklė stovi, kiek pagalvių, kokie stabdžių suportai ir taip toliau. Tai šiaip įdomu vis tiek iš arti pašnikštinėt. Čia juokėmės, kad ratą atsukus galima įlysti ir remontuotis. Tepalo filtras tai kaip 3 litris loikas. Tai... Karteris, tai sunku suprasti tikriausiai bus, bet... Vaiko vonelė. Bet karteris tai toks jo. Tai žodžiu, tokie reikalai čia. Kai užlipi į viršų, kopečios reikalingos langam vat, pasiremti ir panašiai. Kai užlipi į viršų, tai visi stogai matosi. Juokinga. Vat ir kontrastui kėdis su Volvo fūra. Tai žodžiu, su garsiakalbiais taip. Eisiu prasigręžti skylutes, bandysiu rivetų sudėti. Toliau, labai vėjuota diena. Šiaip ir gerai, nes gan gaivu, bet blogai, kad labai nešioja viską. Turim žiūrėt, gaudyt pastoviai. Ir toliau planas yra, dar nežinau, ar tikrai pasitvirtins. Jau? Jo, viskas gerai. Nu tai super, tada vienu žodžiu mes nusprendėm, kad čia vat, montuosim žemadažnį. Čia yra skarda tiesiai į saloną, nieko nėra, jokių apdailų, nieko, tiesiog skarda, tai mes ją kad gražiai apipavidalinam kažkaip ir žemadažnį, leidžiam tiesiai į saloną, niekur netrukdo, niekur niekas nebarška. Ir laidai jokie nesimotažga niekas. O tai gal mes ir stiprintuvus čia galėsim, ar neklausim? Jo, viską. Tai va, čia mes viską montuosim. Ir toliau kaip ir viskas. Žiūrėsim su ta vibro garso izoliacija. Tikriausiai, kad reiks ten kur lova. Nu, žiūrėliai kabina, tai yra tokia, kad ir kaip pažiūrėsi. Didelis dalykas, bet nežinau, va tikriausiai matysis ir per ekraną. Uždarant duris, va visas korpusas sujuda. Tai visą šitą irgi reiktų paklijuoti daugiau su dugnu. Žiūrėjom apie posparnę sprendim, bet čia nėra kas spręsti, tokio dalyko nėra. Tas kėbulas kabo, tarpai visur, tai čia tikrai nieko neapsimoka klijuoti. Reikia visą dėmesį sutelkti į kabiną. Viskas, kas po kabinoj, po kilimais, po apdailom. Ir žiūrėt toliau. Va. Spausinom vieną žydelį, kur čia reikia jį patvarkyti, dabar dar poprinto. Bet šiaip, dabar mes jį čia įklijuosim. Pirmiausia, tai reikia pasimatuot, bet jau rytoj. Gytis čia viską žiūrėjo, tai tegul jisai ir tikrinasi. O šiaip principas tas, kad dabar jisai jau įsideda ir tikrai bus į kur normaliai prisukti. Pasitikrinsim, jeigu viskas tinka, spausdinsim ir antrą. Tos skylės visos pataikė. Aišku, kad pataikė. Atitinka. Tai dabar naudosim originalią fiškę. Nežinau kurie, gal šitavo. Ir gytis lipa į viršų, tikrint ar telpa viskas. Tai aš jau vakar rodžiau, kad čia... Tvito nebuvo vakar. Tvito nebuvo. Tai jau su nieko atvežė. Tai... Pasižiūrėjom, kaip čia kas. Ir nežinau. Reikia laidus susižiūrėti viršuje. Laidai, tai aišku, čia nueina visi, manau. Nes aš tai, reikia pirmiausia su testeriu susiskambinti, ar šitie nėra tiesiog lygiai greičiai su tais. Nes čia greičiausiai, kad bus viskas ant vieno kanalo, trijuos. Filtrų nėra. Taip. Nėra ant persekalbio originalių filtrų. Tai manau, kad ne. Toks testeriu patik. Nu, bet kad čia nebus aktyviai, tai tikrai. Klemba. Ne. Aktyviai tai nebūtų. Aktyviai tai ne. Nu, jeigu aktyviai, tai aš tavo laus nuperku arba ledų. Tai aš tavo vakar sakiau, kad gera žinia, kad laidai visur yra. Tai laidai yra, bet ar aktyviai? Aš tai manau, kad aktyviai. Ar kažkur bus krosas įkištas? Tikrai manau, kad aktyviai. Nu, nesąmonė. Nu, ta prasme, tai kam tie kanalų už tam... Ne dėl to, kad filtrų nenaudot.
Tai kas yra pigiau, ar padaryt, tipo, daugia kanalę? Manau, kad šiai dienai tai turbūt yra pigiau daugia kanalę. Neįdėti... Čia 22 metų ar 20. Ką tu čia darai? Žiūrė, ar ta fiškia. Ai, ar šita? Taip. Man toksas daro dėžoksą. Minstruksas? Mesteriuksas kažkoks blemba kaip iš šitų obeliksas, asteriksas ir obeliksas. Masteriuksas, manturiksas. Bent jau priežuosis, tai eina kartu. Tai to neturiu kaip įkišti. Ne, čia bus, sakau, nesąmonė. Reikės tiesiog atsikarpyti šitose vietose juos, atsiskirti ir... Tai tipo filtras kažkur yra paslėptas? Taip išeina. Ir jisai bus, bus kažkur tarp garsiakalbių turi būti. Jeigu jie sujungti kartu. Daro šitam Ground Zero žemadažniui. Aš turiu apie jį nuomonę. Su tokiu vasu aplamai žemu, su tokia mechaninė sistema šitiem subam reikia duoti eigos, aš manau. Reikia didesnio biškį tūrio. Žemai jisai nelenda, nes jisai žiūri standus yra. Jo festas yra aukštas. Tinka. Nu tai ir jėga tada kita atspausdina ir bus jau kitai pusiai. Nu tai va, žodžiu... Čia gimsta dar vienas žiedas. Tai žodžiu, tas subas toks yra truputį... Negali to jam padaryti mažo tūrio, žemo tiuno ir viskas. Jisai aukštesniem natom paskui svils. Aukštesnis tiunas irgi problemų atneša, nes automatiškai kontrolė didelė prie tokių 3-5 cam hercų, tarkim, ir vėl jisai gali pradėti svilti. Nu, jis žiauriai kietas yra. Tai subas toks kompromisinis, bet pūst skaičiam, aš manau, labai tinkamas. Elektros kiek. O, va, tokį gal reikia porą tokių į busą. Grosi, karo, čia dvi paras.